Tradicinė gamtos rubrika ir šį kartą apie paukščius pasikalbėsime, kaip reiktų juos lesinti, štai jau prasidedant praktiškai žiemai. Ir su mumis ornitologas Gediminas Petkus. Sveiki. Sveiki. Tai jau praktiškai žiema ir dalis žmonių matyt pradėjo jau ruošti ir kuo lesinti paukščius, kaip lesinti paukščius, bet į ką atkreipia ornitologai dėmesį, kad labai svarbu ir kada jau lesinti. Taip, iš tikrųjų visi klausimai šie yra labai svarbus, todėl kad pagaliau pas mus artėjo tikroji žiema, kada sniego yra daug ir džiugesio visiems nemaža. Bet paukščiams nėra taip labai linksma, nes sniegis gausus, sniego paklotė, apledėjusios šakos, trukdo paukščiams surasti maisto. Todėl jie tokiu metu keliauja į lesyklas mūsų įrengtas ir ieško ten maisto. Dabar tikrai mes galime jau pradėti lesinti ir sakyčiau, net negalime, o reikėtų lesinti. Dėl to pačio paminėto sniego, kada paukščiams sunku surasti maisto. Ir šiuo metu atskrenda įvairūs paukščiai. Tas pats vilkas, kurį dabar mato žiūrovai lesykloje, mėgstantis saulėgražas, zylės didžiosios, mėlynosios, žaliukės ir kiti paukščiai. Todėl reikėtų jau pasirengti jų lesimą. Ir kaip pasirengti, kaip reikėtų pasirengti, kaip turėtų atrodyti ir ta lesinimo vieta, lesiklėlės? Žinoma, jų yra įvairiausių, yra cilindrinių lesiklėlių, yra dažniausiai naudojamos tokios namelio tipo lesyklos, ką dabar ir žiūrovai mato su stogeliu. Jos, sakyčiau, yra tokios ir geriausios, ir dažnai naudojamos, puikios to, kad apsaugo paukščių lesalą nuo sniego, nuo lietaus ir renkasi jas ganėtinai drąsiai. Žmonės, žinoma, gamina ir iš plastiko buteliukus lesiklėlės, kartais pasidaro ir, sakykime, iš popieriaus, kas nėra labai gerai, nes popierius užlampa. Tai vat, sakyčiau, geriausios tos, kurios turi stogelį, namelio tipo lesiklėlės. Ten galim priberti įvairaus lesalo ir, žinoma, kuo tas lesalas įvairesnis, tuo daugiau paukščių atskris skirtingų paukščių rūšių, nes jeigu mes įbersime tik batono trupinėlius, ką dažnai žmonės daro, tai tikrai paukščiai neatskris, todėl kad paprasčiausiai nesudominsime juos tokiu maistu. O ko galim sudominti? Taip, jeigu saulėgražas be druskos, be cukraus, be prieskonių, lukštentos arba nelukštentos, taip pat atskris daugiau paukščių. Ir jeigu bus su lukštais, atskris sniegenos, atskris žaliukės pas mus, jeigu bus be lukštų, tada matysim žvirblių, galbūt geltonųjų startų. Na, o tokiem apželėsiam, kur dabar matom pilkosios musinukės ar ten lepsnelė, tai jau žinoma, jie žiemą pas mus neatskris, jau jie praleidžia puikiai savo žiemą šiltose kraštuose, bet galim pamatyti juodą strazdą atskrenantį, galim pamatyti smilginius strazdus, kad jie atskristų, jiems galima pateikti obolių. Jie puikiausiai obolius lesa. Galim obolį tiesiog saulėgražom padabinti, ar kaip čia pasakyti, prikaišyti saulėgražų, padaryti kaip ežiuką, porą pagaliukų perkišti ir tada paukščiai atskris maitinsis tuo lašinį galim pakabinti, bet vėlgi reikėtų be druskos. Avižų galim duoti, kitų sėklų, svarbiausia, neduoti juodos duonos, nes juoda duona rūksta paukščių organizmuose ir tas yra sunku. Labai skatinčiau visus paskaityti, ką duodame paukščiams, kokie maisto produktai, geriausia patikrinti ornitologų draugijos svetainėje, kur parodyta ir išaiškinta, ką duoti paukščiams ir kaip teisyklingai lesinti, kad nepadarytumėm žalos. Kad neimti tiesiog nuo stalo, kas lieka, taip, o pasidomėti, ar tikrai to reikia. O koks karvelių, varnų, koks jų santykis su lesiklėlėmis turėtų būti, ar čia pageidaujami svečiai, ar visgi galbūt nereikėtų jų ten laukti? O žinoma, šie paukščiai didesni atskrenda taip pat į mūsų lesyklas. Jeigu lesyklos yra didelės, tai jos lengvai pasiekia ir dažnai sulesa smulkesniems paukščiams patiekta lesalą. Tai jeigu taip atsitiko, reikėtų tiesiog ant lesyklų uždėti tinklelį, kuris būtų 5x5 cm keliamis. Tada smulkesni paukščiai laisvai skris, varniniai ne taip. Galima jiems padėti, jeigu gyvenam nuosavose namuose arba tokiose gyvenvietėse, kokio bulių duoti, mėsos, bet žinoma, jeigu gyvename su kaimynais daugiabučiuose, tai nederėtų tiesiog palikti prie tiesiog durų kažkur tai ar gatvėje kieme to maisto, nes tai vėlgi toks neestetikos ir tas šiukšlinimas. Tai reikėtų viską gerai pasverti, kas galima pagal taisyklės, kas ne. Bet šiem paukščiam, jeigu bus daug sniego, taip pat reikėtų padėti.
Ačiū Jums, dabar kaip tik daug sniego ir yra, tai labai pravartu matyti visiems ir buvo išgirsti, kaipgi pasirūpinti paukščiais ir jų maistus. Mumis buvo ornitologas Gediminas Petkus, su kuriuo ir aptarėme paukščių lesinimą ir tai, kad nereikėtų maisto jiems tiekti tiesiog nuo savo stalo nepasidomėjus, ar jiems verta jį gauti ar ne, nes, pavyzdžiui, kaip girdėjome iš pašnekovo, juoda duona nėra geras sprendimas duoti paukščiams, bet to svarbu, kad tas maistas būtų be druskos.